Daugelis turbūt girdėjote apie tokias mitines arabų pasaulio būtybės kaip džinai. Daugelio šalių folklore egzistuoja žmogaus akiai nematomos būtybės. Troliai, kaukai, aitvarai, naminukai, fėjos ir panašiai. Tuo tarpu islame tokios būtybės yra vadinamos džinais. Beveik visose rytų padavimuose pasakose minimos šios būtybės. Džinai labai senos mitinės būtybės. Pirmą kartą apie juos galima išgirsti semitų kentyse Arabo pusėsalyje. Pagonystės laikais džinai buvo priskiriami dievams. Senovės Mekos ir aplinkinių gyvenimčių gyventojai garbino juos ir aukojo aukas. Tačiau viskas pasikeitė atsiradus islamo religijai. Kas liečia džinus, musulmonų religijos skleidėjai nepriėjo bendros nuomonės. Remiantis viena versija, jie buvo sukurti vienu metu su ibisu. Ibisas, šultanas, islame yra velnis, dar vadinamas Radžimu, Azazeliu, Hakamu, Harisu. Buvęs angelas, išvarytas iš dangaus, tapo Alacho priešu, siekė nuo jo atitraukti iki tikinčiuosius. Dauguma musulmonų maldų pradedama prašymą, kad Alachas susaugotų nuo ibiso. Jo vaizdinys taip žinomas iki islaminio periodo arabų mituose. Korano laikotarpiu padavimuose pasakojama, kad ibisas buvęs vienintelis angelas, kuris nenorėjo pagirti žmogaus ir jam nusilenkti, nes šis buvęs sukurtas iš molio, o jis pats iš ugnies. Už išdidumą ir nepaklusnumą Alachas pasmerkė ibisą Džahanamui, tai yra pragarui. Bet šis išmeldė, kad bausmė būtų atidėta iki paskutinio teismo dienos. Iki jos ibisas kenkė Alachui ir gundėsi žmonės nusidėti. Pasakojame apie pirmųjų žmonių nuopuolį teigimą, kad juos valgyti uždraustų medžio vaisių sugundėsi ibisas, siekdamas, kad žmonės paklusė jam, o ne Alachui. Grįžtant prie džinų, kiti šaltiniai teigia, kad džinai iš prigimties piktusios dvasios, kiti įvardė džinus kaip teigiamus, ore kabančios ugninės formos turinčias būtybės. Džinai islamiškoje mitologijoje ir teologijoje tai viena iš trijų dievo sutvertų protuojančių būtybių, rūšių, šalia žmonių ir angelų. Anot tekstų ir liaudies padavimo, kartais džinai gali apsėsti žmonės, sujaukti ir aptemti jų protus, taip suklaidinti, kad žmogus pasinės nesprasdamas ir jisai savęs nekontroliuodamas ims daryti niekšybės. Džinai buvo sukurti iš degančio bedumo ugnies. Žodžiu džinas reiškia slaptas paslaptingas. Šitos būtybės gali laisvai keisti formas ir išpildyti bet kokius norus. Dažnai gali būti tiek vyriškos, tiek moteriškos lyties. Jei remtis musulmonų tikėjimu, džinai gyvena daug ilgiau nei žmonės, tačiau jie taip pat gali susirgti ir numirti. Islamo tikėjimą tik dvi būtybės turi laisvą pasirinkimą – tai žmonės ir džinai. Angelai neturi pasirinkimo, nes jie buvo sukurti tarnauti Alachui ir negali jam nepaklusti. Egzistuoja pasakymas, jog vieną kartą grupė džinų išgirdo, kaip pranašas Mohamedas pamokslauja, įtikėjo tuo, ką išgirdo ir priėmė islamą toje vietoje, kur dabar stovi džino mečetė Mekoje. Remiantis kitų pasakojimų, džinai padėjo karaliui Saliamonui pastatyti šventyklą Jeruzalėje. Prieš islaminį Arabijoje dažnai būdavo įkvėpimo šaltinis pranašams, žiniams bei poetams. Buvo laikoma, jog poetas kalba ne savo sukurtomis eilėmis, tačiau visa tai jam yra duota džino. Taigi galima sakyti, džinai buvo tas pats, kas mūzos Graikijoje. Kai pranašas Mohamedas pradėjo skelbti Dievo prisireiškimą, tai yra švento Koraną, daugelis tuometinių Arabos gyventojų galvojo, jog šis yra apsėstas džino. Tačiau ilgainiui tokia nuomonė atkrito. Kadangi džinai turi pasirinkimo laisvį, jie gali būti geri, o jei panorės, gali eiti blogio keliu. Tad jie skirstomi į blogus ir gerus. Manoma, kad geri džinai vilki žaliais rūbais, o patys geriausiai nuoširdžiausiai gali vilkėti baltus drabužius. Piktavaliai džinai rengiasi raudonai. Teisingi džinai niekada nesukelia žmonėms skausmo ar kitai bando jiems pakenkti. Tačiau jei jie nori patekti namus ir padėti ten gyvenantiems, patalpoje negali būti varpelių, šunų arba vaizdingų paveikslų. Ten, kur laikomasi džinui prieinamų taisyklių, apsigyvena džinas ir yra panašaus į mūsų gerai žinomus naminukus. Džinai gali pasirinkti gyvenamą partnerį tarp savų ar ne žmonių tarpų. Blogi džinai gali pavogti valgį ir gėrimus valgio metu. Jie labai mėgsta paversti vandenį alkoholinį gėrimą, kad sugundytų žmonės. Tad giliai tikintis musulmonas gali išgerti visą butelį tokio vandens, to net nežinodamas. Ir tik po to suprasti, kad džinas piktai su juo pajokavo. Pikti džinai gali išsiskverbti priešiškos lyties kūną, jis gali sukelti sunkią ligą ligonį, prasidedant traukuliais ir spazmais, o kūnas dega iš vidaus.
Kai kurie mano, kad prieš mirtį džinai pasirodo gražios mergelės išvaizda arba susirukšlėjusios senutės. Džinai gali įsikūnyti bet kurį gyvūną, augalą ar kitą negyvą daiktą. Labiausiai reikėtų saugotis juodo šuns ar katės, kurie artimai susiję su blogiausiais džinais. Džinai neretai pasikelia patinį dangų, kur gali klausytis angelų pokalbių apie būsimus įvykius. Tad jie gali padėti būrėjams ar raganiams. Mėgstamiausia džinų vieta – sugriuvę pastatai, upės, medžių viršūnės, pirtis, kryžkelės ir turgus. Aktyviausi džinai – tamsos paros metu. Legendos teigia, kad atslinkus tamsai negalima sėdėti ant laiptelio, o jeigu žmogui būtinai reikia lipti laiptais, apsukai reikėtų paminėti Alacho vardą. Tamsių paros metu negalima šluoti ar plauti grindų, švilhauti ar groti fleitą, kad nesuerzinti džino, kuris gyvena po žemė. Labiausiai džinai reiškiasi penktadieniais. Manoma, kad tai vienintelė diena savaitėje, kada jie gali vaikščioti tarp žmonių, o ne tik nusileidus saulei. Tad yra įsitikinimas, kad penktadienio išvakarėse negalima bausti vaikų. Kitu atveju jie gali tapti lengvu džino grobiu. Kai kuriuose pasakojimuose ir legendose džinams reikalingas ilgas miegas. Tad jis ieško nuošalių vietų, kur jis galėtų ilgai pasislėpti nuo svetimų akių. Jis gali pramiegoti ne vieną šimtą metų. Tad džinai renkasi lampas, butelius, vazas. Yra ir kita versija. Sufizmo išmintis teigia, kad būtent karalius Saliamonas įkalino džiną, kuris prieš jį sukilo į seną varinę vazą, užkišo skylę vašku ir išmetė į jūrą. Galingus ir gudrius džinus, kurie linkia į blogį, vadinama ifritais. Ifritai – ugnies stichijos džinai. Tai piktosios būtybės, kurios mėgsta gadinti žmonėms gyvenimą. Jie linkia įsiskverti į žmogaus kūną ir išvaryti jį pakankamai sunku. Galingieji džinai ifritai sudaryti iš bazalto, bronzos ir išlydytos lavos. Kvepuoja karščiu ir šviečia tamsia oranžinė šviesa. Šie džinai įvaldė ugnies magiją ir geba valdyti iliuzijas. Kai reikia ką nors nužudyti ar kažką sugriauti, tai ifritų darbas. Skirtingai nuo džinų, kurie gyvena lempose, ifritai gyvena kilimuose. Jie išpildo tris bet kokius norus, tačiau mainais jie pasiima žmogaus sielą. Remiantis Totoska, jį paprašęs trečią norą palankos ifritui, jis išpildys kitus norus be neigiamų pasiekmių pageidaujančiam. Arabų Totoskai kartais manoma, kad ifritai yra mirusių žmonių sielos. Jo negalima nužudyti įprastu būdu, bet baisiausias dalykas ifritui, kuris yra blogesnis už mirtį, tai jį sugebėsite jį sugauti ir uždaryti į putelį, įmesti į jūrą, kuris plaukios milijonus metų. Kita paplitusi džinų rūšis – marida. Maridai – tai oro džinai, jie racionalios ir protingos būtybės. Jie monarchai visų džinų. Maridai vaizduojami kaip bekūniai, belyčiai džinai. Kai kurie tikintieji įsivaizduoja juos eterinėmis būtybėmis. Priklausomai nuo oro sąlygų, maridas arba pilnai permatomas, arba panašus į debesį. Pageidaujant jis gali įgauti formą, pasiversdamas į šakalą, liūtą, skorpioną ar gyvatį. Prieinama jam ir žmogiška išvaizda, spindinčia balta apranga. Jo pagalba jis gali skraidyti, greitai išsisklaidyti, išaukti iki didžiausių apimčių ir prasiskverti pro mažiausius plyšius. Jei jis įkalintas kokiame inde ir jis aklinai uždarytas, maridas jis ištrūkti negali. Tom ir naudojasi raganiai, kurie nori pagauti ir pavergti džiną. Tavališkumas marinams nebūdingas. Jie sutinkami nematomose žmonėms vietose, olose ir panašiai. Magiją jie valdė labiausiai iš visų džinų. Gali pasiversti bet ką ir paversti kitus, kuo tik pageidauja. Pati tamsiausia džinų rūšis yra gulis. Šie padarai dažniausiai moteriškos lyties, kurios galima sutikti tarp griuvėsių, dykumose bei kapinėse. Iš visos magijos jie labiausiai valdė levitaciją. Levitacija, okultizme, tai materialių kūnų savaiminis kilimas į orą ir pakibimas jame, prieštaraujantis visuotiniam žemės traukos dėsniui. Jie kažkas panašaus į Europos vardalagus. Tai vampyrai, gyvi numirėliai, taip pat vilkolakiai, mirusiųjų kūnų valgytojai. Gulis vaizduojamas turintis formą. Mirusiųjų kūnas jiems maisto šaltinis ir atkasinėja jis tik šviežiai užkastą kapą. Jei aplinkui mirusiųjų nėra, gulis gali suėsti ir gyvą žmogų. Jis daugiau žmogėdra nei mirusiųjų kūnų valgytojas. Tad arabai gulius vadina ne tik kapų džinus, bet ir laukinius kanibalus ar kapų plėšikus. Pabaisos išvaizda gali keistis, kaip ir Europos mituose paplitusių vilkolakių.
Naktį gulis gali pasiversti į hieną, didelį šunį, bet kokį kitą grubonį ar į būtybę turinti žmogaus ir žvėries išvaizdą. Dieną šis džinas, vengdamas žmonių dėmesio, atrodo kaip neįsiskirianti moteris. Skirtingai nuo kitų džinų, jie nėra įvaldę didelės magijos, nemoka įsisklaidyti kaip dūmas ar tapti nematomu. Arabų vilkolakiai nėra nemirtingi. Jį nugalabti galima kardu pagamintą iš Damasko geležies arba kulka pagamintą iš vario, sidabro ar aukso. Paskutinė džino rūšis – sulatai. Tai vandens džinai. Džinų pasaulyje jų labai mažai. Jie niekam tikė kovose, bet su paprasta magija susitvarko neblogai. Pagal arabų mitologiją, sulatai tai tie patys guli, tačiau moka keisti savo formas. Sulatai patys silpniausi iš džinų. Labai pažydžiami bet kokių medienių daiktų. Vienas smūgis, pagaliu ir šis džinas miršta. Apibendrinant, džinai iš Korano ir džinai iš folkloro beveik skirtingos būtybės. Jeigu pagrindinėje musulmonų knygoje Korane džinai velnio pagalbininkai, tai liaudės padavimuose jie dažniausiai geri, žmonėms reikalingos būtybės. Džinas tai ne vienintelis žodis pavadinti šiai būtybei. Šventam Korane tokios maištingos būtybės yra vadinamos šetonu. Jos trukdo besimeldžiančiajam. Yra manoma, jog ant kiekvieno žmogaus pėties sėdi džinas ir gundo žmogui nusidėti, kad galėtų paliūdinti prieš jį paskutinę teismo dieną. Iš tikrųjų džinai senesni nei Ibisas ar net Alachas. Semitų genties gyvenančios Arabijos suvokimu, jie atsirado daug seniau, dar iki Mahometo gimimo. Jie įsibarstė po visą Arabijos pusiasalį. Buvo pagonybės dievybės, kai kurios turinčios ypatingai didelių magiškų galių. Islamas paprasčiausiai pabandė įtraukti džinus į savo religiją, šiek tiek sumenkindamas jų reikšmę bei įvardindamas juos kaip blogą įsikūnymą. Kaip ir Europoje, bet kurioje pagonybėje buvo dievai. Krikščionybėje palaipsniui buvo pateikiami kaip piktosios dvasios.